Vinersport ir Dance Taurės turnyras ir toliau SKM savaitės apsuptyje. Nauja turnyro savaitė prasidėjo nuo SKM Šeškinės ir SKM Liūtų dvikovos. Pateisinę grėsmingą Liūtų vardą Gintauto Rutkausko auklėtiniai rezultatu 62-33 nugalėjo priešininkus. Pergalį iškovojo ir Edvino Dudots SKM 95-96 Naujamiesčio komanda. Jie palaužė SKM 96 Lazdynų komandą rezultatu 73-48. Sekmadienio popietė akistat įstojo Roko Kasparavičiaus ir Pauliaus Budėno komandos. Šioje kovoje stipresni buvo SKM Lazdynų komandos žaidėjai, vadovaujami Roko Kasparavičiaus. Jie įtikinama persvara 41-13 šventė pergalė. Na, Matai, papasako, kaip tau sekėsi rungtyniauti šiandien? Nu, buvo silpnesni žaidėjai, tai leidė silpnesniam daugiau pamėtyti. O ką jūs geriau darėte negu jūsų varžovai? Nu, pataikyti geriau? Nu, biški. Biški geriau. O kaip vertini varžovus? Nu, gerai, žaidė 13 taškų pelnė. Kiek jūs taškų pelnėte? 41. Manai tai daug? Ne labai, esam daugiau. O ką ateityje galėtume daryti geriau, kad būtumėte dar stipresni? Daugiau žaidėjus atitverti. Pasak trenerio Roko Kasparavičiaus, priešininkai buvo metais jaunesni, todėl buvo pakankamai lengvos varžybos. Trenerio teigimu, rudens taurės čempionatas yra neįkainojama patirtis mažiesiems krepšininkams.